dar man sunku taip suvokti staigiai, kad kodėl taip rungtynės nuo pat pradžių nevykusiai pakrypo. Buvome susitarę, rodos, niekas nenešė tos įtampos, tos, kad labai svarbios varžybos, viskas, kad galim žaisti, kad nėra kažkokie tai super, kur mes neužsidengtume ir taip toliau. Nesuprantu, kodėl buvo tokia pasyvi gynyba, ne tokios, nei jokios atsakomybės, nei nieko ir dar man sunku suvokti. Paklausiu, va, nuėjęs pas juos dar, bet jeigu apibendrinti, taip trumpai pasakyti, tai nu, nesusiklostė taip, kaip norėjome žaisti ir nebuvo tokios rungtynės. Nei mes tiek kamuolių pralaimėdavėm niekam, nei mes Žalgiriui, nei Lietuvos Rytui, nei kokiai kitai komandai. Čia paimti ten 20 ar kažkiek kamuolių, net nežiūrint, maždaug taip jaučiasi. Tai čia ne kova, kad ten saugo savo šonkaulius, dar kažkas. Tai ne to tikėjausi. Negalima leisti varžovom gerai perimti iniciatyvą, tai tokia būna tavo banga, bet nereikia leisti tada, aš sakau, reikia gintis su pražangom, keičiantis, dar kažkas turim, nu neleisti kažkurį tai tarpą įmesti taškų, tai varžovus labai nervina. Tai aš nemačiau, vat, kaip sakau, nuo pat pradžių, aš nemačiau to tokio ryštingumo ir tokio kovingumo, kad mes kaunamės. Pastumė, skeričiojom, aš supratau, kad jie yra tokia fiziškai įpratusi žaisti komandą, kad ir pastum palaikyti ten po krepšių ne taip lengva, bet nu, aš tikiuosi iš savo vyrų, kad jie turi mokyti, sezonas eina į pabaigą, neturim ten mes po kiekvieno atveju žvilgtelti į teisėjus, kodėl nešvilpė mane, pastumė, dar kažkas. Nu, gal mes šito dar nedažengiam, visko negalima išmokyti iš karto ir technikos elementų, ir supratimo, ir to tokio vyriškumo, čia ne tiek technika, kiek vyriškumas, reikia stovėti už savo padėtį, jeigu aš dengiu ar Jomant, ar Petrilevičių. Aš turiu jo neįsileisti į vados aikštelę, viskas. Jeigu aš įsileisiu, aš niekada net kovosiu kamuolį. Na, negi dabar čia reikia man aiškinti, tai direktorius žino, kad sporto mokykloje tokius dalykus reikia žinoti. Neleisti jo, pasikeitėm, pasikeitėm. Remis Kanteris šiandien tiesiog siautė prieš jūsų komandą. Danui Griciūnui tam pačiam buvo labai sunku. Nežinau, iš kur pasi toks emocijų antplūdis, bet iš tikrųjų taip, kiekvienas treneris nori, kad žaidėjai žaistų tokiam pakilime, ar kaip komentatoriai komentuoja, on the fire, ten ant ugnelės tokios užsivedęs, daugiau duokit kamuolių, tai jis taip buvo. Bene labai sunku buvo prižadinti, kad tu agresyviau žaist, ten dairosi kažkokią. Nu. Jų treneris tegu džiaugiasi, kad Kanteris toks užsivedęs buvo. Aš neturiu ką pasidžiaugti. Aš galiu pasidžiaugti, kad ten išėjom visai kitokią sudėtį, pabaigoj ketvirtą kėlinį, ten jie bėgo tikrai, stengėsi, dirbo, tada buvo tos kovos, tada nebijojo nei Jomanto, nei Kanterio, ir pasikeisdavo. Nu, tokia įtampa nuslūgus buvo ir visai drąsiau atakavo. Bet tai buvo per vėlų, arba sakysim, nu, varžovai netiek stengėsi. Bet reikia pripažinti, polime. Taip, taip, čia aš jau sakiau, kad, aišku, nemalonu pralaimėti, bet ir kolega pagyriau, turėtume žaisti tokį krepšinį. Tegu neįsidžiūrė kiti kolegos, jeigu būna 100, 110, emocijų daug, toks visi metą nebijo ir iš jų turiu menį, kad, sakysim, gal ten sakydavo, tai tas nepataiko, visi tokiam pakilime metą, var centras, Kanteris atakuoja. Tai aš galvoju, toks yra šiuolaikiškas krepšinis. Aišku, reikėtų tokių elementarių dalykų, iš elementarių situacijų neleisti mesti. Va, neatsikovojom kamuolių, iš po krepšio mums ten iš antro karto kiek kartojo. Va, čia blogai. O šiaip tai toks atakuojantis krepšinis, tai gerai, ir pagyriau ir trenerį, kad turim tokį žaisti. Thanks for congratulations. I can say that we knew the importance of this game was like a really, really important game. Now after this game we are really close to playoffs. We have to fight. We don't want to finish eighth, so that's what is ahead of us. About the game, we played the best offensive game this season. We were really making shots. Next great thing that we did is boards. After a long time, we did really, really great job on boards. And when you are making shots, when you are winning the boards, there's no way that you can lose the game.
treneris pabrėžė, kad tai jiems buvo labai svarbios rungtynės, kadangi jie taip pat kovojo dėl vietos atkrintamosiose rungtynėse ir jiems buvo ši pergalė labai svarbi. Kalbant apie pačias rungtynės, treneris pabrėžė, kad tai buvo jų geriausios rungtynės puolime, įmesta daugiausiai taškų, taip pat treneris džiaugiasi tuo, kad pavyko užtikrinti laimėti kovą dėl atšokusių kamuolių. Oh, very, very important, very important. Chalet is really good on boards. We knew that, and I'm really happy how we outbounded them. Užduotas klausimas, ar būtent kova dėl atšokusių kamuolių buvo kertinis raktas į pergalę. Treneris pritarė šiam klausimui, sakydamas, kad Šiauliai taip pat yra gerai kovojanti dėl kamuolių po krepšių, todėl tai buvo tikrai vienas iš tų nulėmusių pergalę dalykų šiose rungtynėse. What can you say about Kerem counter performance? Amazing. Oh yeah, yeah, yeah. I hope that he will play like that. I know it's not easy to play every game like that, but when he came to us, he played some great games. Then he got a little down. And I can say, I did see in the last week of practice, he started to play like he was doing today in the game. And hopefully he'll be able to keep these performances until the end of the season. Paklausęs apie puikų Kanterio pasirodymą, treneris džiaugiasi, kad vidurio puolėjui pavyko šios rungtynės. Treneris kalbėjo, kad jau treniruočių metu šią savaitę jis rodė, kad gali būti toks pasirodymas ir tikėjusi, kad tokį lygį krepšininkų pavyks išlaikyti ir ateityje.